gerbėjai, su jumis BetSafe Lietuvos krepšinio lygos batalijos ir rungtynės, kurias pristato apranga. Tai žengia į starto penketą, dabar nepataiko metimo. Pitas starto penketą pakeitė Buterlevičių, Martynas Sekudas grūda kamuolį į krepšį. Iš tolimesnių distancijų Anthony Irelandas. Perdamas Dino Pitai, Dino Pita iš toli, dar vienas tolimas metimas, jau trečiasis. Gaus perdavimo, nelengia jo paspausti Vilniaus Lietuvos ryto gynybą, tačiau Anthony Irelandas savo staigumą ir aikštės matymą. Po Juvės klaidų vilniečiai labai skaudžiai baudžia Lietuvos rytą, tą matėme jau ne vienoje situacijoje. Irelandas galų gale prabyla ir jis puolime. Kova dėl atšokusių kamuolių buvo lygi 42-42, Artūras Jomantas. Duodame erdvės jam, netakuoja Jomantas, randa Krisą Kreimerį, kuris uždaro taką, pelnydamas du taškus iš pokrepšio. Visi uteniškiai šiandien stengiasi padaryti daugiau negu reikia ir kol kas tai pasiteisina ir tai veikia. Minus du Utenos Juventus ekipose. Rokas Giedraitis, jam neblogai sekėsi atakuoti iki tol, tačiau išsikį metimas skrieja pro šalį. Pita neblogas snaiperis ir jis pataiko antrąjį savo tritaškį šiandien. Tiesa, gauna bloką, čia jau maži gabaritai nepasitarnauja amerikiečiui. Kreimeris lyg peiliu per sviestą. Sureaguoti į Beno Medžino metimą, Anthony Irelandas dar kartą paspaudžia varžovus. Rytas, Kriso Kreimerio skrydis. O taigi rezultatas po dviejų kelnių išaugo pačioje antrojo kelnio pabaigoje. Kiekviename aikštelės centimetre. Jeigu pirmajame rungtynių kelinyje dar sėkmingai veikdavo varžovų spaudimą Utenos Juventus ekipa, tai antrajame ketvirtyje. Tęsti visiems, ne tik krepšininkams, tačiau ir sirgaliams. Ir tą ir bando daryti vietinė publika, o čia iš karto ją ramina tolimesnės distancijos metimų. Kreimeris. Jonas Zakas buvo atvertas už tvarėlės ir čia... Dar trys Kriso Kreimerio taškai. Artūro Jomanto mestas kamuolys iki 10 taškų atstumo vėl priartėja. Utenos Juventus, tie komanda skyrė per pirmųjų dviejų kelinių Anthony Irelandas. Tas Simas Buterlevičius į žaidėjo pozicijoje nepasiteisino, nors turi patirties žaidžiant į žaidėjų. Simas Buterlevičius, Karolis Guščikas. Konfeti ketvirtojo kelinio pradžioje. Utenos Juventus komandos ir galiai, Benas Medžinas iš vidutinio nuotolio nepataiko. Sveikimas iš toli Juventus šiandien yra realizavusi 11 tritaškių, tai yra tikrai neįprastai daug, čia 2+1. Veržti priekį. Irelandas atsiduria vienas prieš vieną prieš Kreimerį, Kreimeris pysteli ir pataiko iš vidutinio nuotolio Anthony Irelandas. Trečio toliau, Žydrūnas Urbonas neatlieka jokio keitimo, žaidžiamas pats penketukas be Kupšo, Buterlevičius ir Pitas, čia jau laisvas koridorius, kur Treivisas Petersonas. Anthony Irelandas kiek daugiau nei 3 minutės lieka ketvirtajame kelinyje. Irelandas numeta kamuolį Kornijakai, šis iš toli pataiko tolimą metimą kamuolio. Irelandas užtrinka varžovo gynyboje, jo metimas trumpas. Išlipa sausi Rimo Kurtinaičio auklėtiniai, išlipa sausi rezultatu 79-78.